Sveiki visi, čia Mantitas 11 ir šiandieną mūsų naujas video Survival antra dalis. Pasisveikinkit. Sveiki. Na, ir ką, pradėsime. Tai dabar šioje dalyje planuojame eiti ir jau ruoštis namui statybai. Tai ką, mes lovas jau pasimsime. Ir ką, keliausime, viską čia paliekam, nes dar gali būti nakčių, dar kaip čia grįšim, kad nereiktų už naujų įsikurti. Ne, na, gėlėžį tai taip, pasimkit. Nu ką, nu ir ką, mes keliausime, tai dabar ieškot. Ne, neimk. Gerai, einam. Visi einam. Nu ką, mes dabar ieškosim vietos namui. Tai palaukit, biskį pasilipsiu ant kalno. Pasilipsiu, o dykumus, ai, tu savo negerai. Arba ne, dykumą jau tikrai negyvensim. Žiūrėkit, mums reikia mažu susirasti vietėlį, kokį ir biskį prasilyginti ir gyventi. Žiūrėkit, ateikit čia, aš mačiau čia tų vietų. Mažu, žiūrėkit, ateinat? Kur jūs dingot? Lauryną matau. Varo, a, jūs va čia visi. Manau, mums reiktų eiti va ši čia prasikirsti, mėdžių biskį, ir čia galėtume gyventi. Nu tai, ir, nu, ar jūs norit čia, kaip jums čia ta vieta? Gerai, bet aš neturiu kirvių, tai aš biskį, tai aš pasidarysiu. Va. Nestatysim jau tokių geriausių namus, pasistatysim tokį. Ir mes va, kaip mes biskį, nu mes žaidžiame, nefilmuojam vieną seivą, tai mes manome, taip vėl pasidarysim tokias lovas, jūs pamatysit keturi aukštį tokį. Ir tie aukštai surašyti vardai. Bet manau į laiką gal ir daugiau žmonių čia filmuosis, tai nežinom dar. Ne, geriau dar tą padėk. Nu, žodžiu, dabar kirsk medieną. Ali čia bėržo daug. Labai čia graži vieta bus, nes čia ant kalnų. Sudedu čia staikant. Jį, gerai. Pasistatysim namą, eisim kasinėtis. Viską mes dalinsimės, aitimus. Mūsų namai netoli. Tiksliau bazė. Dabar žiūrėkit, kas turi dirtų. Reikia labai mums dirtų viskai. Du, reikia mums daug dirtų. Tik 13 turiu. Žiūrėkit, kas nors galit pasidaryti. Atsiprašau. Nors, kas nors galit pasidaryti, kas tu varai dirtų viskai nukast. O aš padaryčiau aironinį. Aironinį, nu tai neturim dabar. Pasidaryk akmeninį geriausiai bus. Gerai, o dabar čia reikės lygį. Turim valgyti, nes aš jau anginu, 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 anginu kalbės. A, aš ten pilnus, bet aš jau maistu. Tai, ei, Lauryna, tu čia nekirs, mes čia darysim kaip tik. Lauryna, dėk čia tą dirtą, kiek tu čia nukirtai. Man tikrai. Nu. O jeigu bus dirbti, to plastikai. Kaip? O jeigu šitie plastikai. Kur? Šičia. Ne, šičia tai nereikia. Nu, dabar šičia kol kas. Mūsų namas nebus labai milžiniškas. Manau, šičia reikia. Kas gali duot kastuvą? Tai duok. Va, dėk. Va, sugėdus jį, bet nieko man nereikia. Ko? Aik smėlių prikast, reikės langam. Gerai. Kas iš jau daug gerai? Jau. Gal kas turi valgyti? Valgyti nedabar. Nu, aš pavyzdžiui neturiu. Nežinau, ar jie turi. O, vis tos kiaušinis. O tu man kaip prisimini kaip tą pyragą padaryti?
Tie tortas, bet reikia tortui, ten, žinau, reikia cukraus, ten visko reikia. Daug tikrai dabar nepasidarysi. Datai kažko neatsimenu. Ko tokiu? Nežinau, du stakus. Šią dalį, manau, mes spėsim kažkiek namo pastatyti, bet viso gal ir nespėsime. Tai žinot, ką aš padarysiu dabar, ką iš cobblestone padarysiu pamatų biskį. Dabar tokį įėjimą padarysiu. Tai jau turėsit kartus gniužtų. Kodėl? Nes man labai mažai galimybių. Nu tai kaip mirsi, tai jau mirsi, tai ką jau padarysi, kai jau tu mirsi, tai jis iš jau tai jis nieks neprikels. Ir man atrodo, reiktų mum cobblestone biskį. Kodėl? A, tai gerai tada, nereiks. O, gerai buvo. O, užteks. Oi, sorry. Sugėdu, kas tu. Turėsiu vai kaip tris takas pasmėlė. Gal darysim šviesas grindis? Švieses, kaip suprašviesias? Iš beržo. Beržo? Nežinau. Jei nebus nebent Aš arti. dabar esu prie pat to, kokios vadinasi. Žiemos? Ne, aš po džiunglių. Džiunglių ne, mums reiktų žiemos tos medienos labai graži. O jeigu džiunglių? Iš džiunglių? Ne, iš džiunglių. Nu, ne. Nelabai gražiai ten. Kaip jom, kaip jūs manot? Jūs, tai, jūs kaskit, o aš apžymėsiu ribas ir jūs iškaskit. Nu, reikės grindų vietą padarysiu. Kažkodėl aš pihaksų neturiu. O, gerai. Dabar įdėk į viryklę, į tą krosnį, kad iškeptų. Jo, biskį kažkieno mikrofonas ten. Jau naktis. Gerai, kad turim lovus. Va, padariau. Dabar, žiūrėkit, visi susirenkam į bazę ir užmigsim. Dabar aš šoksiu. A, nepataikė. Rokai, grįžk tu. Gerai. O mano lova? O, ką matau? Grįžtų namo greičiau. Jo, gerai. Mes tokie esam dabar alkani, paskui pasidarysim javų fermą ir būsim ant maisto jau gerai. Na, turėsim maisto ir viskas. Na, gerai, tai vištos yra silpnėsios Minecraft'e. Kiek girdėjęs esu. Nu, Rokai, greičiau tu grįžk. Tai gerai, mes miegam tada. Nu va, Rokai jau grįžai. Gerai. Olia Laurynas gerai guli, tap galvą pasidėjęs. Mažu mirė, ai, negyvas. Gerai, greičiau tu, Rokai. Kas čia mane muš? Ką tu čia darai? Greičiai. Ait. Greičiau, mes laukime ilgą teis. Gerai. Yra, turi būti. Nu, bet pagaliau. Dėkit lovas. Nu, tai dėk, Rokai.
Ką jūs tie darot? Gerai, tai. Eik tu, zombis. Ai, tai grįžti. Man einu gult. Ai, va, jau einu. Nu va, ir kita jau diena atėjau. Aisime statyti namą. Pagūras. Dabar ne, dabar einam namą statyti. Tai klausykit, tai jūs visos medienos neiškraftinkit. Žiūrėkit, aš duosiu medienus. Arba jūs savo dalį įsikraftinkit medienus. Gerai, žodžiu, tai statom namą. Aikit jūs grindis dabar iškasti tą žemę, gerai? Tik nepihaksiu, kas klaurinai žemės. Aš iškasiu, nes aš kaip tik turiu to. Jau, kur Elvis? Atenu. Aš kodėl laginu biskį? Kapoju, tegu. Tai bent ir kave. Dabar į medieną baigėsi jau po viskį. Gerai. Va, padarysiu langus čia. Dabar nematot niekas žiemos netoli. Palaukit, aš pažiūrėsiu, ar nėra žiemų artimus. Žiemų nėra. Klausykit, žinot ką, tai darysim, iš ko darysim grindis. Iš beržų gražiai atrodo. Palabiskai, nu pažiūrėti, kaip tas beržas atrodo. Nu. Ger, nežinau šiaip šitą. Nu, pažiūrėsiu. Nu, žiūrėk, aš padėjau bloką, grįžk, mamu parodysiu. O. To būtų? Jo. Aš ten būtų labai gyra daug. Gerai, galim daryti iš to beržų. Matai, jūs ar žinau? Tai aš visą beržą iš. Tai aš turiu daug beržų. Aš irgi turiu daug. Aš jau darau, nors tu padarys tu. Aš tai žiūrėjau ką, dar neturėjau dirbti ir pabandysiu padrasti. Aš dabar žinau labai daug knygų. Aš tik pačiau atsiečiau. Ei, Elvi, kur tu esi? Dabar aš parodysiu, kur jis yra tuo angį. Ant karto, vadau. Turi man tik šitos beržų. Beržų turiu? Jau. Na jo, koks čia skirtumas? Du man, aš norėjau. Nu gerai, kur čia? Tik čia. Visą beržą tau atiduoti. Dabar aš padarysiu, galite jūs man duoti medieną, aš padarysiu tuos laiptus ir padarysiu gražų stogą. Galite duoti medieną savo? Aš dabar jau ko ant jį pat. Gerai. Bet jau taip tamsu. Žiūrėk, kodėl čia tiksų langų? Čia vėlas. Nu, duok visą medieną. Savo. Ta, ne šitą, ne beržą. Ai, va. Mes milijonierė, žinai, dėl ko? Na. Pradau žiaurę knygą, ko? Anglies. Ant anglies milijonierė nebetapsim. Aik tu savo, padariau plešiur pleits. Aik tu savo, nu nieko. Biskį, tie padariau 16. Nieko. Reik deimantų ras, kad milijonieriais būti Minecraft'u. Geriausi man. Ne, ne geriausi, bet geri. Aš dabar
Kur jūs dingot visi? Aš. Į dugną. Jo, Rokai, padarė, kad keptų stiklas. Tai palauk, visus reikia. Nu tai padaryk, nes jau reikia. Aš einu stiklus į. A, gera. Aš einu daryti stogą. Visai tas namuks visai nieko mūsų. Bus. Ne, aš dar nežinau, kas jis bus. Pamiršau, pamiršau. Jau. Da, turbūt filmuosiu 3 minutės ir viskas. Jau baigsiu dalį. Jau manome kitoje dalyje pasidarysime. Nu, pasistatysime namą, jau manome. Ei, ką jūs darot tuos torus langus? Galėjot plonus įdėti. Storė? Nu, gerai. Bet aš taip pripratęs prie tų plonų, tai kažkaip man bado akis. Nežinau. Prastai girdim. Jo, prastai tai girdim. Geriau biskinį. Aš jau darau stovą. Padarysiu vieną eilę ir baigsiu. Tai jūs jau galit rinktis tuoj. Mūsų bazė. Jau noras supaim. Jo, knygų. Ir kai naujoj versijoje atsiras knygos, tai ir galėsim rašyti jas. Nu tai ką, ir baigsime savo antrąją dalį jau. Tai atsisveikinkit, nematau jūsų, bet tik to jau veikinkit ir viskas. Viso. Viso gero.